lengvos depresijos epizodą, plius minus kiekvienas žmogus gyvenime pat. Vėluoju, kažkas, nespėjau, karas ir tą mūsų kūnas nėra. Matau, kai visi kažką daro. Turi išmokti sustoti, palauolsis, yra lygiai verti darbą. Kitos sportininkės iš jos irgi pradėjo tyčiotis ir jai tai reikėjo 2 dienų ir jinai nusižudė. Todėl, kad buvo taip normalizuotas smurtinis bendravimas, kad tai buvo, tai kokios čia patyčios, taigi žaidžia vaikai, juokauja. Daugiau negu 70% jūsų, žiūrinčių šią laidą, neprinumeruoja mūsų kanalo. Jūs užtruksite tik kelias akimirkas, paspaudę subscribe mygtuką. Na, o jeigu jūs norite, kad mūsų kanalas auktų, nepamirškite uždėti like mygtuko po šio video ir parašyti komentarų, bent jau širdutės. Na, o tie, kurie yra nekantrus, tapkite mūsų kanalo nariais ir pamatykite visą turinį kur kas anksčiau nei visi kiti. Ačiū jums labai. Šita tema man pačiam yra šiek tiek artima, nes aš 2 kartus gyvenime išgyvenau kažką tai tokio kaip depresija, nes vienas kartas buvo skaudi mamos netektis, kai aš buvau labai jaunas, kitas kartas buvo, kai aš išsiskyriau. Ir abu kartus tikrai jaučiau, kad kažkas ne taip. Žinot, kai užpuola viskas, lyg iš dangaus nukrenta ir tu negebi susitvarkyti. Ir aš besiruošdamas laidai, aš aišku pasieškau statistikos. Ir vienas iš faktų mane tai tikrai nustebino, kad pasak Pasaulio sveikatos organizacijos daugiau negu 300 milijonų žmonių pasaulyje kenčia nuo depresijos. Aš netgi galvoju, gal net tas skaičius galėtų būti didesnis, jūs pasakysit, bet pačių depresijos susirgimų skaičius padidėjo 18% nuo 2005 metų. Reiškia, tas skaičius didėja. Ir depresijos ir nerimo sutrikimai pasauliui kainuoja kiekvienais metais $1 trilijoną. $1 trilijoną šitas susirgimas kainuoja. Kaip manote, kokios yra pagrindinės priežastys, kodėl šie skaičiai auga ir kodėl tiek daug sergančių depresija atsiranda? Tai vienas iš tų faktorių tai tikrai yra tokie, tiesiog civilizacijos veiksniai. Tai yra, taip elementariai čia gal vienas sluoksnis, jis tikrai visko neapima, bet visai toks gyvenimo būdas. Ar ne, kiek mes judam, tiksliau, kiek mes nejudam, ar ne, kiek mes daug sėdim visgi, kas nėra, kam nėra sukurtas žmogaus kūnas, šiaip jau, ar ne, mitybos didžiulis pasikeitimas, bendravimo sferoje didžiulis pasikeitimas, toks perėjimas iš tokio bendruomeninio gyvenimo, kuriam visgi žmogus taip daug labiau adaptuotas ir vis labiau mes gyvenam tokios individualistinėse visuomenėse, sufragmentuotose, vienišumo labai daug laiko vieni žmonės praleidžia. Tai yra, kad didelė dalis veiksnių gali būti tiesiog susijusi su civilizacija kaip tokia, ar ne, ir kaip mes joje gyvename. Susipažinkite su Car Spot. Mažas komisas ir didelis dėmesys klientui. Mažiausias komisas rinkoje. Mokamas tik pardavus automobilį ir jums nereikės rūpintis jokiais papildomais kaštais. Pagrindinis klientas yra automobilio savininkas, o ne pirkėjas. Tikslas yra siekiamybė suteikti maksimaliai geriausią aptarnavimą, saugumo jausmą ir žinoma maksimalias rinkos kainas už jūsų turtą. Papildoma garantija automobiliui. Didžiausia pridedamoji vertė klientams. Automobilis bus apsaugotas net ir po pardavimo. Komanda turi ilgą metę patirtį dirbant su automobiliais ir puikiai moka užsienio kalbas. Deklaruoja visus pirkimo pardavimo sandorius. Autohouse rūpinasi visais dokumentais ir leasingo sutvarkymu bei draudimu. Ir pamirškite apie automobilio siuntimą į Vokietijos aikšteles. Viską atlieka nuotoliniu būdu, taupydami jūsų laiką ir pinigus. Dabar daug žmonių patys moka pinigus autopliusui ir dažnai pardavinėja automobilį be reikiamos kompetencijos. Tai gali sukelti įvairių problemų ir papildomų rūpesčių. Pasirinkite modernę ir profesionalią įmonę kaip Car Spot ir palikite visus rūpesčius jiems. Apsilankykite Autohouse Mokyklos gatvė 23 Avižieniuose arba susisiekite telefonu +370 612 400 44. Daugiau informacijos rasite paspaudę nuorodą po šio video aprašyme ir aišku, pasinaudokite Car Spot paslaugomis jau šiandien ir įsitikinkite patys, kodėl jie yra geriausi. Tai iš to, ką girdžiu, tai yra sėslumas, menkesnis, mažesnis komunikabilumas su žmonėmis iš esmės. Ir jeigu kalbama apie tai, kad tas skaičius padidėjo nuo 2005 metų, tai
realiai yra būtent socialinių tinklų ir interneto atsiradimas. Jis tikrai ne 2005 padidėjo. Bet šita statistika būtent, ką kalba. Nu šita, bet turbūt čia visą laiką didėjo. Matuojama yra ten daug seniau ir daug seniau tas toks kilimas. Ir pastoviai tai visą laiką kyla. Fiksuojamas. O kiek, vat, pavyzdžiui, to neigiamo poveikio turi, pavyzdžiui, socialiniai tinklai, kuriuose sėdi absoliučiai visi dabar? Turbūt net ir pensinio amžiaus žmonės jau tenai yra įnykę ir žiūri per savo iPadus, iPhone'us, visokius Reels'us, YouTube'o video ir taip toliau. Nu, vėl, man atrodo, gal biški pavojingai ištraukti kažkokį tokį vieną faktorių iš viso konteksto, kuriame mes gyvenam, ar ne? Ir man atrodo, kad socialiniai tinklai yra, nu, toks, kaip pasakyti, toks mėgstamas faktorius, vat, kuriuo tarsi taip daug, nežinau, gazdinama ar, nu, manipuliuojama, gal toks stiprokas žodis, bet kaip kenkia, kaip blogai, kaip čia... Ir yra aišku ir tie aspektai, bet jie nėra vieninteliai. Lygiai taip pat socialiniai tinklai dabartiniam pasaulyje, koks jis dabar yra, mes visgi negentyse gyvenam, ar ne, ir ne miškuose, jie ir jungia. Taip, be abejo. Ar ne, va to žmonės, kurie gyvena susiskaldę savo kambariukose, atskiruose, jie lygiai taip pat ir jungia, lygiai taip pat ir daug visokios informacijos prieinama ir taip toliau. Taip prasme, mes galim kalbėti ir apie tai, kas kenkia, bet lygiai ir apie tai, kas padeda. Ir tų tyrimų irgi yra labai įvairių ir tokių, kurie rodo, kad šiaip tai yra ir resursas, kurį svarbu nužiūrėti, kaip tu naudoji. Okei, bet tada kur tai yra riba, kai tai tampa depresijos priežastimi ir kai tai yra resursas ir kažkokio gero, pozityvaus įnašo į mūsų gyvenimą efektas? Aš niekaip nevadinčiau turbūt apskritai soctinklų depresijos priežastimi. Man atrodo, kad tai būtų toks labai labai didelis supaprastinimas. Gal jeigu mes, nu, nežinau, kalbam tokiam, nu, ne individualiam, o visuomenės lygmenį, mes galim žiūrėti ten skaičiai, statistikos, kaip susiję, ar ne. Bet tai yra toks labai platus lygmuo, ar ne. Bet jeigu mes imam vieną žmogų ir vieno konkretaus žmogaus gyvenimo kontekste žiūrim, tai, nu, niekaip negalėčiau pasakyti, nežinau, ar sugalvoti, ten prisiminti kokio nors kliento, kurio, nu, vat, pas jį priežastis depresijos buvo soctinklai. Nu, gyvenime man tokia mintis nėra kilus, ar ne? Okay. Kad gali būti, kad žmogus dėl kitų savo gyvenimo priežasčių labai daug pradeda naudoti, nežinau, soctinklų, video žaidimų, alkoholio, narkotikų, įvairių kitų dalykų. Okay. Ar ne, bandydamas spręsti kažkokią savo gyvenimo problemas, ar adaptuotis kažkokiais būdais. Taip, bet ar tai yra priežastis, ar ne? Gal tai yra pasekmė, gal tai yra priemonė kažkokia adaptacijos, gal nebūtinai efektyvi, gal kaip tik destruktyvi kartais. Bet aš niekaip to nepavadinčiau vieno žmogaus kontekste priežastim. Pavyzdžiui, jeigu kalbėtume apie žalingus įpročius, nes jau čia kaip nuskambėjo, kaip ir socialinių tinklų perteklinis naudojimas, tai kaip žalingas įprotis, kaip alkoholis ir visa kita. Kiek tada tai turi įtakos, jeigu jau žmogus turi depresiją iš kažkokių kitų priežasčių, būtent šitų dalykų, ar jie dar aštrina labiau, ar tai atvirkščiai gali išgelbėti? Nes visi to imasi, nu ne visi, bet daugelis imasi butelio, daugelis imasi kažkokių tai naktinių žaidimų iki paryčių, tada nemiega, neišsimiega, nuotaika bloga. Kaip su tuo? Nu, dėl gali išgelbėti, turbūt drąsų būtų tikėtis. Vėl, mes galim turbūt ten įvairių istorijų būti girdėję, ar ne, ir aš tikrai prisimenu ten istoriją, žmogaus, kuris sakė, nu, visgi ten tuo sunkiu metu, kai ten buvo, man, nežinau, namie labai sunku, mokyklai labai sunku, ten tie video žaidimai buvo išsigelbėjimas, buvo, nežinau, mano išsiemimas, mano bendruomenė, mano būdas iš vis kokį nors kontaktą su pasauliu turėti. Ar ne? Tai ta prasme, kad visokių turbūt istorijų gali būti. Bet čia gal išimtis iš taisyklės, ane? Vėl, turbūt, nu, taip sakyt, kad pabandykim savo padėti naudodami alkoholį, nu, būtų labai drąsu, ar ne, todėl, kad, nu, labai akivaizdus pavojai yra, ar ne, nu, tokių, nu, priklausomybių, ar ne, ar, nu, to kito galo, kokią tu kainą sumoki iš tokį, nu, bandymą išsigelbėti, tai vienas, jeigu tu ten vieną kitą vakarą išgėrei, bet kitas, jeigu tai tampa, nu, realiom priklausomybėm, tai tada, nu, tos pasiekmes jos gilėja realiai ir būsenos sunkėja, depresijos būsenos, nerimo būsenos, jos tiesiog gali sunkėti. Tai. Gal pakalbėkime apie pačią depresiją nuo pat pagrindų, nes iš tikrųjų tai turbūt ne visi ir skiria tas depresijų
rūšis, tipus ir šiaip iš esmės nesuvokia, kokio lygio yra tos depresijos. Tai dėl to norisi su jumis, kaip su specialistė, apie tai pakalbėti, kad suprasti. Nes man tai atrodo, depresija yra, gali prasidėti nuo tokios mažos žaizdelės, kur tik įsidūriau ir galiu greit sugydyt, bet kai to žaizdelės negydau, jinai gali pradėti puliuoti, gali didėti ir kai tai yra jau didžiulis pulinys, na, turbūt pasveikti yra kur kas sunkiau. Tai gal galit jūs nuo pat pradžios papasakoti, kaip ta depresija prasideda, kokios yra jų tipai, lygiai, kaip iš viso mes turėtume į tą depresiją žiūrėti. Ar tai yra tiesiog vienas žodis, ar tai yra kur kas plačiau? O kaži ar aš, ta prasme, jeigu taip diagnostiškai labai žiūrėti, ar ne, tai jo, mes turim lengvą depresiją, vidutinę depresiją, sunki depresiją, ar ne, kad gali būti tikrai... Ko jos skiriasi? Tas sunkumas toks skirtingai išreikštas, ar ne. Nu, tai vėlgi, jeigu kalbam apie lengvą depresiją, tai paprastai turbūt gali ir pats žmogus nelabai kažkaip ten susivokti, kad čia tikrai nu, kažkas labai negerai. Artimieji gali nepastebėti, ją nesunku maskuoti, paprastai žmogus dar kažkokio tokio turi resurso, jeigu nesinori kažkam rodyti, bet tai gali būti kažkokio tokie, toks fonas tokios apatijos, kad nu, tarsi nebedžiugina kažkas, kas anksčiau džiugindavo, toks tokio pilkumo va, to gyvenimo, kažkokio tokio gal nuovargio didesnio, tokio energijos neturėjimo. Lik dieną labiau miego nori, lik sportavau visą laiką, bet kažkaip pastaruoju metu sportuoti nesinori. Tarsi liūdna, bet nebūtinai liūdna, va, toks apatijos tarsi daugiau, ar kažkokio va, to nieko nesinori. Ne, tuo tarpu sunki depresija gali būti tikrai tokia, kur žmogus tiesioginio prasme negali atsikelti iš lovos, negali savim fiziškai pasirūpinti, nei valgyti nueina pasidaryti, nei ten grūdamas į lovą nusirengti jau gali, nes nėra nei jėgų, nei noro ir tokia pati ir tokia neviltis, ar ne, kuri nu taip stipriai apima, ar ne, kad iš vis, prasme, žmonės gali nesuprasti, kas čia su manim daros, tai kodėl aš. O kaip, pavyzdžiui, lengva turbūt sunkiausia atpažinti ir tikėtina, kad mažiausiai kas ir atpažįsta. Turbūt tą lengvąją depresiją pragyvena ir gyvena. Tai ilgai pragyvena, taip. Ir neatsakoma, kad lengvos depresijos epizodą plus minus kiekvienas žmogus gyvenime patiria. Tai gali būti kažkas ten susijęs su krizėm, su netektim, su nesėkmėm, su ten dar kažkokiais dalykais gyvenime. Prasme, kur tai nėra kažkas tokio neįprasto apskritai žmogaus patirtį, turbūt bet kokio plus minus žmogaus patirtį, ar ne, šios lengvos depresijos epizodas. O vidutinė, kokie būtų vidutinės ženklai tuomet, kur jau turbūt pats žmogus, vat, jūs dabar pasakysit, galbūt kažkas save atpažins, beklausydamas ir tada pagalvos, kad, na, žinot, kaip būna, šita tema tik tokia stigmatizuojama, žmonės nelabai nori pripažinti, kad jie serga depresija, nes jau tai galvoja, kad čia labai yra kažkas tai silpno, nevykeliško ir panašiai. Ir su tuo gyvena. Diena iš dienos neišsimiegoja keliasi, diena iš dienos vakareina miegot be nuotaikos, sunkiai užmiega, santykiai yra prasti, su tėvais ten nesinori bendrauti, su draugais nesinori susitikti. Ir gyvena tame, nes tiesiog tai tampa norma. Tai gal jūs galite papasakoti, kokie yra tos vidutinės depresijos, kai jau būtų turbūt, nu, lengvoji tai nėra dar turbūt red flagas, bet vidutinė gal jau yra red flagas. Jos visos, aš sakyčiau, yra red flagas. A, jau nes, red flagas? Nu, kaip pasakyti, nu, bet koks, vėlgi, tai nėra, kad simptomai būtų specifiniai, lengvos, vidutinės ar sunkios, ar ne, tai yra labiau tas išreikštumo laipsnis tų simptomų, jis skiriasi, ar ne. Kiek esu apatiškas? Kiek stipriai, kiek daug, ar ne, nes visose yra nu, labai panašus dalykai, apatija, nenoras ten kažko tai veikti, miego sutrikimai gali būti ir jie gali būti abipusės, tiek kai žmogus labai daug miega ir vis tiek pavargęs, tiek kai negali užmigti, prabudinėja, tas tipinis gal toks labiau, bet nebūtinai, kur ten paryčiais prabunda ir nebeužmiega. Valgymo sutrikimai, apetito, nevalgymo gal sutrikimai, kai arba labai labai daug nori valgyti ir svoris pradeda kilti, arba atvirkščiai nėra apetitų ir tarsi suprantu, kad turėčiau valgyti, bet nebežinau, čia prisiversti reikia, ar kaip čia dabar reikia su to maistu daryti. Kur pamiršti iš viso, kad reikia valgyti. Jo, kad tarsi natūraliai kūnas nu, nebesiunčia tokio alkio signalo, ar ne.
Tai ta prasme, kad tie simptomai, jie visose lygmenyse gali būti tie patys, tik jų išreikštumo laipsnis skiriasi. O psichosomatika, nes esu girdėjęs, kad gali būti iki to, kad žmogus per depresiją gali įsivaryti ir ligas. Pavyzdžiui, man buvo taip, kad aš tiesiog dažnai sirgdavau. Ir aš galvodavau, kad nu kaip aš čia vis peršalu. Nu, atrodo, nu niekur manęs neperputė. Nu tikrai jau ir maitinuosi, ir sportuoju. Tas imunitetas turėtų būti geras, bet man jau pašiepdavo mane žmonės, sakydavo, tu vis sirgi ir sirgi. Ir po to tik, kai pradėjau gerti vaistus, per savaitę pasveikau ir po to nebesirgau. Okay. Atrodo, psichosomatika. Tai aš iki šiol negaliu patikėti, kad tai gali būti ant tie galingai veikiama mūsų smegenis, kad paveiktų taip organizmą. Mūsų kūno būdas, ar ne, komunikuoti apie kažkokius dalykus, kurie dar mum patiem gal nėra suvokti, nėra įsisąmoninti, ar ne, bet kūnas kažkokius signalus siunčia. Tai tokia viena dalis į tai žiūrėti. Turbūt kitas būdas, jeigu kalbėt apie depresiją ir kažkokias va, tokias ligas padažnėjusias, tai viena iš hipotezių apie depresijos kilmę, tai yra būtent uždegiminė teorija. Tai yra, ir čia labai va, su tuo, kad tam pradžiui sakiau, su tokiais va, civilizacijos dalykais, ar ne, tai kad iš esmės dėl va, įvairiausių tokių pokyčių, ir tai gali būti tiek ten, nežinau, mažai judesio, netinkama mityba, mažai šviesos, trauminiai visokie reikalai, streso labai daug, kas irgi civilizacijos dalis, toks nuolatinis stresas, net nebūtinai labai didelis, ar ne, bet nu iš esmės toks nuolatinis. Dabar tai šis turbūt neišvengiama. Taip, realiai, prasme, jis labai neišvengiamas, bet vėl, mūsų kūnas tai tam nėra sukurtas ir tam nėra paruoštas, ar ne, mūsų kūnas taip neveikia. Mūsų kūnas paruoštas, kokiem, nežinau, gali būti ten kokie trys dideli stresoriai per savaitę. Ir kūnas to gali puikiai tvarkytis, su sąlyga, kad kitų laikų ramiai gyvena, ar ne. Bet dabar mes turim, aš nežinau, 30 stresorių per dieną. Nebūtinai labai didelių. Kad ir mažų. Ne, vėluoju, kažkas, nespėjau, dar kažkas, ten žinios, kokios ten karas, pamiršau skubėjimo. Ir tą mūsų kūnas nėra paruoštas. Ar ne, su tuo mūsų kūnas labai blogai tvarkosi. Ir nu, jeigu kalbant apie uždegiminę teoriją, ar ne, tai N visokių faktorių susideda į tai, kad mūsų kūnas tokiam lėtiniam uždegime yra. Ir jo išraiškos gali būti labai įvairios. Depresija yra viena iš tam tikros vėžio formos, ten susirgimai įvairiausi, ar ne, ir tiek psichologiniai, tiek kūno susirgimai. Tai ta prasme, kad tą, nu, vėlgi atskirti mūsų emocijas nuo kūno, mes, nu, tarsi čia tokį proto žaidimą žaidžiam, kad čia tarsi yra atskira, bet šiaip nuo kur tos mūsų emocijos gyvena, jeigu ne kūne. Tai gyvena viskas kūne, viskas yra įkūnita, ar ne. Tai vis tiek tai yra, nu, tokia tam tikra visuma. Wow. Šiaip aš, kaip pagalvoju, visur skaitai ir mažiau streso, sako. Bet atrodo tiesiog neįmanoma. Tu išvažiuoji su automobiliu jau prie sankryžos, kas nors ten išlenda dar kažką. Atrodo, stresas tiesiog persiekėjo visur. Jis jungi televiziją, jau tenai stresas. Atrodo, tikrai nuo jo nepabėgsi. Bet jeigu stresas yra... Tai kelia uždegimus mūsų organizme, ne? Kaip jūs sakot, uždegiminė teorija. Bet aš skaičiau, kad dar ir genetika, net 30-40% atvejų lemia pačią depresiją. Tai reiškia, kad genetiškai mes ją gauname iš savo tėvų, senelių. Aš net buvau nustebęs, tai aš net, jeigu, pavyzdžiui, man taip jau atsitiko, kad aš genetiškai ją paveldžiu, tai aš nuo jos net nepabėgsiu, kad ir kaip idealiai gyvenčiau. Nu, ne visai taip. Vėlgi, jeigu iš vis žiūrėti genetiką, tai čia tas amžinas klausimas yra toks, ar ne, ar aplinka, ar genai, ir kiek ten aplinka, ir kiek ten genai lemia, nu, mūsų ten bet ką ligas, ten įvairiausias ligas, ar ne. Nu, tai... Labai dažnai tas atsakymas yra va toks, kad, nu, 50-50, ar ne. Tai ta prasme, kad taip yra tam tikras paveldimumo faktorius, bet mes nepaveldim depresijos. Vieną mes galim paveldėti polinkį, ar ne. Kita, apie ką aš turbūt daug daugiau kalbėčiau, tikrai ne apie genetinius faktorius, bet apie tai, ką mes vėlgi paveldim truputį kabutės, jau ne tokia genetinė prasme paveldim, bet mes su tai savo giminaičiais mes su jais gyvenam. Mes paveldim išmokimo būdu ar ten įvairiausiais būdais būdus tvarkyti su gyvenimu, būdus būti su savo jausmais, kuriuos mes matėm nuo vaikystės. Jeigu aš gyvenau aplinkoj, kurioj visi slopina jausmus ir niekada nekalba apie jausmus,
Tai tikėtina ir aš savo santykiuose taip nedarysiu. Aš darau su savo jausmais. Aš išmokstu, taip. Kad apie tai negalima kalbėti, reikia slėpti. Gal šipsuotis, gal gerti, gal pykti, gal verkti. Ar ten... Mes įvairiausių galim išmokti būdų. O koks būtų pasiūlymas? Pavyzdžiui, jeigu šitie dalykai iš praeities yra išmokti, ir tai yra priežastis, kodėl mes užsidarom savyje ir gali sukelti depresiją. Kaip tada tinkamiau elgtis, kad užkirsti kelią depresijai? Ar tada mes turėtume garsiai reikšti savo jausmus, daugiau išsikalbėti, kaip elgtis? Kokie užkirtimo būdai? Nu vėl, čia galim kaip pasakyti, va šitam tokiam pavyzdį, ar ne? Nu taip, jeigu žmogus išmokęs nekalbėti apie jausmus, be abejo, jo užduotis yra mokytis, žinau, suprasti, įvardinti ir mokytis tinkamų būdų, kaip, kada ir kur ir su kuo reikšti tos jausmus, ar ne? Bet čia vieno žmogaus specifinė užduotis ar tam tikros žmonių grupės. Kai mes kalbam apie depresiją, mes neturim vienos visiems tinkamos priežasties ir mes neturim vieno visiems tinkamo būdo, ar ne? Tai reiškia, kad iš principo yra tie tokie universalūs, tas pats ten sportas, mityba, vaistai, ar ne? Nu va, tokie, kur statistiškai veikia žmonėm. Bet kai tu turi savo individualią situaciją, tu visada turi suprasti savo priežastis, ar ne? Ir tada, kai man aišku, kokios mano priežastis, kokie mano sunkumai, tada man daug aiškiau, ar man reikia mokytis reguliuoti savo jausmus, nes gali būti, gali žmogus ir depresija, kai jis ten taško savo jausmais ir pykčių ir agresija kairai ir dešinė, ir gal jau užduotis priešingai yra, nėra, ar ne, o, neturi jokių problemų su jausmais, ar ne, galiu bet kam jis nukižvošti. Ne, nu, vėlgi, taip. Kitos problemos, gal reikia mokytis impulsų kontrolės, ar ne, kas yra visiškai priešinga. Bet tai yra, kad savo individualioje situacijoje, ar ne, reikia suprasti, o tai ko man reikia, kokį aš turiu paveldą, ar ne, problematišką. Kas turbūt yra, ir ką taip noris paminėti, turbūt labai labai dažnas toks, nežinau, paveldas, būtent žmonių, kurie susirga depresijom, yra emocinis apleistumas. Turiu galvoje emocinį apleistumą vaikystėje, ar ne, toj aplinkoj, kurioj aš augau, jeigu mes augome aplinkose, kur nepatyrėm pakankamai šilumos, pakankamai meilės, pakankamai tokio šilto, tinkamo, empatiško reagavimo į mus, įvardinimo labai paprastų dalykų, tokių atspindėjimų. Tau dabar liūdna, tai tu dabar pyksti, taip normalu pykti, normalu liūdėti, normalu džiaugtis. Tai yra tiesiog emocinė šilumos, tiesiog emocinio rūpesčio. Ir visgi mes gyvenam kultūrui, ar ne, postsovietiniai, kur tai net nebuvo priimtina, kur buvo praktiškai uždraustos emocijos tokiam ir kultūriniam, ir istoriniam kontekste. Buvo atvirkščiai. Tremtis, taip toliau, negalima kalbėti, pavojinga reikšti jausmus ir taip toliau. Taip, žinoma, kad masiškai mes turim tą ir kultūrinį kontekstą, ar ne, augimo šeimose ir net sistemose, ar ne giminės ir net didžioji va toje sistemoje kaip valstybei, tokio uždraudimo ir tas palaikymas, taip. Nežinau, tarpusavio, ten draugų, tarp artimųjų, tokia labiau tampa norma, negu anksčiau buvo. Ar ne, tai ir aišku, ta užduotis nu kokia, kai tu pats nepatyrei ir ten, nežinau, vaikus nori auginti kažkokį kitų būdų. Ar čia yra labai lengva užduotis duoti kažką, ko tu negavai? Nu, tai yra labai sunki užduotis. Reikia išmokti. Ar ne, bet o ką reikštų to nedaryti? Ką reikštų va, tą patį perduoti, ką tu gavai, nežinau, kai šalti, traumas, agresija, alkoholizmą, dar kažką, tai tada mes nu visiškai nesustabdom to rato, ar ne, tada jis tiesiog automatiškai sukasi. Traukinys toliau važiuoja, bet jūs gerai sakot, dabar tikrai yra galimybių savigudai ir aš pats pastebiu savo draugų tarpę, tikrai daug kas pradėjo to domėtis, daug kas pradėjo skaityti, žiūrėti, kad ir mūsų vat laidas žiūri, mes daug su psichologais kalbamės ir tikrai tai leidžia girdėti, tai leidžia atpažinti savyje kažką tai ir pradėti tvarkyti. Nes jeigu tu neklausai, jeigu tu neskaitai, jeigu tu negirdi, jeigu tu nebendrauji su draugais apie tai, tu niekada ir savyje nepastebėsi tų problemų. Ir tuomet ir būsi su tom stigmom, kad čia yra kažkas tai blogai, kad čia yra negerai. Ir aš netgi tokius mitus radau susijusius su depresija. Vienas, kad depresija tai tik etapas, kuris savaime praeis.
paneiksit ar patvirtinsit? O, ir taip ir ne, tarp kitko. Ar ne? Iš vienos pusės, nu tikrai tradiciškai, tikrai visur yra sakoma ir taip saugumo turbūt sumetimais, kad klausykit, nelaukit, eikit, kreipkitės, darykit, jeigu blogai gali blogėti, ar ne. Ir taip taip yra, bet iš kitos pusės, nu būna, kad savaime praeina. Tas savaime jis toks tarsi skamba, ar ne? Nu nežinau, niekur nesikreipiu ir nieko specifinio nedarau. Antra vertus, kartais, kai pasigilinta savaime yra kažkoks toks, nežinau, sportavo daug žmogus. Ir kai kurie, nu, sugeba išsportuoti ten, kažkaip išjudinti tą kūną, ar ne. Pabendravo daugiau, kažkas ten paklausė daugiau. Tai yra, kad, nu, būna visokių faktorių, stresai kažkokie darbe sumažėjo ir, nu, kažkaip tai ten perdegimas praėjo. Bet vis tiek pokyčiai kažkokie įvyko. Kad, nu, būna, nu, tiesiog, nu, gyvenime nuolat kažkas keičias, ar ne, kad nu, tarsi ir baigės tas depresijos epizodas, nu, nebūtinai samžinai tęsiasi. Bet turbūt kame didesnis pavojus, ne tik tame, kad, nu, vat, nepraeis, jeigu nieko nedarys, nepraeis. Nu, būna, kad ten kažkaip praeina, ne taip, kad jau čia visai niekada nepraeis. Bet kas yra su depresijos epizodais? Jie yra linkę kartotis. Ir va, čia tai jau visiškai nejokinga statistika yra. Tai yra, jeigu aš neprisiminsiu procentų, tikrai ne mano hobis, bet jeigu vieną kartą buvo, tikimybė, kad antrą kartą bus depresijos epizodas, ten, nežinau, tarkim, dvigubį didesnį. Aš čia dabar taip truputį iš lūpų traukiu, ar ne, tuos skaičius. Jeigu buvo du kartus, tikimybė, kad dar kartą kartosis, vėl kyla. Jeigu buvo tris kartus, ir ten jau geometrinė progresija. Tai yra visgi nesigilinti savo priežastis ir laukti, kol praeis, truputį reiškia, kad šitas praeis, bet tada kitas ateis. Aš girdžiu, ką jūs sakot, nes aš esu pats tą išgyvenęs, kuomet tu praeini ir atrodo tiesiog pakeiti veiklą, galbūt kažkuo tai užsiimė, atsiranda kiti žmonės tavo gyvenime ir lyg ir problema užsimiršta, bet ateina viena diena, kai yra viskas gerai ir tiesiog bam, ir vėl grįžta. Ir tu vėl su ta pačia nuotaika atrodo, kad tiesiog kaip iš kiedro dangaus žaibas trenkia. Tu jau buvai apie tai pamiršęs, bet jisai vis tiek vėl trenkia. Ir vėl ta praeitis tave pasivijo, kol tu su jie nepradedi tvarkytis. Tie mum ne visi mes ten savo norų kišam rankas ten, kur skauda ar purvina ar dar kaip nors, ar ne. Visi mes ten kažkų vengimų turim. Nu yra tas momentas, ar ne, kad žmonės kartais ten ir terapija ateina, kai nu jo, vieną kartą buvo praėjo, antrą kartą buvo praėjo, nu trečią kartą jau suprantu, kad nu jau čia nenorėčiau, kad vėl kartotis. Nu tai ką dabar daryti, ar ne, kad nu, kažkaip jau ten tada pradedu kažkaip žiūrėti ir spręsti ten, nu, sunku, kur skauda, aišku, skausmus nagrinėti. Taip. Antras mitas, žmonės su depresija yra tik tinginiai. Neturi ką veikti, tai dėl to ir depresijos puola. Čia net nežinau, ar mitas čia toks, nežinau, babučių kalbos, tokie stereotipai, ar ne, kur ten tinginiai, iki dobių kasti, čia toks visiškai tipinis kažkoks. Pavargsi, toks, vakare griūsi, negyvas ir viskas. Toks, ne. Čia gal irgi toks didelis supaprastinimas, bet visgi, man atrodo, kad neretai, taip pat, kai dirbu su klientais, kurie su depresija susiduria, tai čia toks grubus, aišku, išskirstimas į dvi grupės, tai tikrai čia taip netelpa viskas, bet visgi, ar ne, kartais yra toks tipas žmonių, kurie labiau linkia vengti visko, vengti, atidėlioti ten viskai iki paskutinės minutės, ten prisikaupia tų problemų, tada tas stresas didėja ir tada, nu ir ten tada, aišku, pasakyti, ir depresijos, ir stresai, ir ten viskas gali būti. Ne tik dėl to, ar ne, bet, nu, apskritai, vat, kažkoks toks būdas būti su problemom, ten visko vengti ir atidėlioti. Gali būti priešingai žmonės, kurie kaip tik yra tokie valingi ir tokie užsispyrę ir tokie darbštus ir tokie perfekcionistai, kad jie ten tik dirba, norėtų iki vakaro per naktį savaitgaliais ir niekaip negali sustoti, nu ir tada perdega. Bet jeigu pasižiūrėt netgi tą patį vengimą, ar ne, vengimo šaknis visada yra būdas tvarkyti su savo emocijom, ar ne? Visada vengime bus vengimas kažkokio jausmo. Aha. Nerimo, nes dabar čia labai baisi ta užduotis. Nes nežinau, nuo ko pradėti gal jos daryti. Nes nežinau, nuo ko pradėti. Baimės netlikti tobulai, nes aš galvoju tik, kad tobulai atlikus čia kažkaip taip būsiu geras ir vertingas ir kaip atrodysiu. Ir taip toliau, ir taip toliau, ir taip toliau, ar ne? Tai yra, visgi pasižiūrėjus tą šaknį, mes vis tiek rasim, kad tai yra sunkumas
tvarkymosi su savo emocijom, kur aš nemoku savęs nuraminti. Bet vėlgi, jeigu tai yra labai labai išreikšta, žmogus tiek visko vengia, kad turi labai daug problemų gyvenime, ar ne, tai vėlgi tada mes galim grįžti, tai o tai kaip tas žmogus augo, tai kaip jis išmoko ant tiek, nu, ar neišmoko ant tiek kažkokių kitų būdų, kaip būti su savim, su savo emocijom, su gyvenimo problemom. Na, dar yra kalbant apie depresiją, bus dar blogiau. Kuo daugiau kalbėsiu, tuo jinai tik tai blogės, todėl geriau apie ją nekalbėt, tylėt ir savaime išsispręs. Nu, va, šito tai net nesu girdėjus apie depresiją kalbant. Šitas, man atrodo, toks tipiškas, kai kalbam apie mintis apie savižudybę. Ar ne, kad jeigu ten, pavyzdžiui, bijau, kad mano ten pažįstamas kažką ten tokio užsiminė ir taip skambėjo, kaip čia kažkokia užuomina apie ten savižudybę. Jau geriau neklausti, nes gal tą mintį siūlysiu. Jau geriau nekalbėti, nes tada tai jau tikrai nusižudys, ar ne, jeigu jau ten kalbėt pradės. Ar ne, bet realybė tai yra priešinga, nesvarbu apie ten depresiją, apie suicidinės mintis kalbant. Realybė yra ta, kad kai žmogus, kai mes, bet kuris iš mūsų, ar ne, jeigu mes gyvenam su kažkoje didelė kančia, tam baime, užsidarę ir neturim su kuo net pakalbėti ir net neturim su kuo pasidalinti suprantančių, ar ne, aišku, su sąlyga ir palaikančių žmogum, tai tas vienišumas tik didėja ir ta duobė tik gilėja. Ar ne, nes nu, visgi vėl grįžtant, tai jeigu pradžios, taip, kad tai yra apie tokį nubadą emocinį, palaikymo, supratimo, ryšio, ar ne, tai visgi nu, tas ryšys, galimybė kalbėti, būti, dalintis, jausti palaikymą, nu, jis visada yra gydantis. Kaip jūs gerai sakot, nes mes visai nesenai turėjom svečiuose kunigą Richardą Doveiką ir jis ir sakė, kad esminis laimės dalykas tai yra turėti žmonės, kuriais gali pasitikėti ir su jais kalbėtis. Nes tai, tam ir esam sutvirti. Tai tikėtina, kad nu, to ir reikia kiekvienam. Nes jeigu mes dar labiau užsidarysim ir nejausim kažkokio tai užuojautos, nejausim, kad mes kažkam svarbus, mes dar nyksim labiau. Ketvirtas mitas – depresija ir silpnumo ženklas, ypač vyrams. Ypač vyrams. Taip, taip, tik patvirtint galiu. Čia irgi, ar ne, jau toks tarsi lyčių stereotipai iš karto atsiranda. Viena, iš tikrųjų, moteris daug dažniau serga depresija. Gerokai dažniau, ar ne, statistiškai moteris susiduria su depresija. Ir vėl, tai bandoma suprasti, tai kartais čia apie tokius hormoninius dalykus, ar ne, grinai tokius organizmo skirtumus kalbama, kodėl moteris dažniau susiduria su depresija. Kita visgi galvojant ir apie tuos tokius stereotipinius lyties vaidmenius, vaidmenis, ką mes priskiriam, ar ne, kas normalu moteriai arba kas normalu vyrui. Tai visgi moteriai yra normalu verkti, liūdėti, būti pasyviai, paklusniai, nu, depresiškai iš esmės, tai turėt mažiau energijos, prisitaikyti, ten neturėt savo norų, nereikšti iniciatyvos. Puiki adaptacija, iš esmės neiškrinti iš konteksto. Jeigu dar lengva depresija ir ten viską darai namuose ir niekad nesiskundi, žodžiu, tai kaip ir normalus būdas. Vyro, tai visiškai normali moteriškai. Taip. Nu, šiais laikais gal jau mažėja normalumas, ar ne, taip. Bet šiaip, jeigu istoriškai žiūrėt, tai visiškai nu, normalu moteriai, melancholiškai būti čia, romantiška, visiškai atitinki savo lyties vaidmenį, visiškai gera adaptacija. Ar ne? Ar vyrui tokia adaptacija normalu, ar ne? Ar mes va tai priskiriam lyties vaidmenį? Tai ne. Tai priešingi vyras turi būti ten tvirtas, iniciatyvus ir taip toliau, ir taip toliau, ir taip toliau, kas yra priešingybė depresijos truputėlė. Ne? Tai ta prasme, vyrų net išraiška depresijos neretai yra truputėlį kitokia, ar ne? Vyrai neretai būna labiau dirglus, labiau alkoholį vartoja, rizikingai ten vairuoja arba dar kažkokius tokius dalykus daro, kurie nu, tokios rizikos elementų turi, tokio nesaugaus, destruktyvaus elgesio. Su motociklais ten greitai pradeda važinėti, kad galvą pravedinti. O agresijos gali būti kažkokie tai elementai, kai yra depresijos susirgimai? Gali būti tokios impulsų kontrolės, ar ne, nes vyrai ką daro tada? Slopina ir tada nutrūksta ir ten pradeda rėkti. Nes vyram rėkti labiau normalu, o moterim verkti labiau normalu, ar ne, labiau priimtina. Tai moteris
vėlgi, čia ne, nebus tinkama visiems. Ne, mes neabsoliutinam. Ar ne, bet tai taip. Yra apie tokį tai, ko visuomenė tikisi iš tokio lyties vaidmens, mm-hmm. ar ne? Ir kur labiau norma yra. Tai ta prasme, vat jeigu tuo žvilgsniu žiūrėti, tai vyram tikrai daug mažiau normalu, ar ne? Daug mažiau jie priėmimo gali sulaukti ar palaikymo, ir nesusidurdami su depresija. Bet gal jie taip ir bijo reikšti savo jausmus, tuos tokius kabutėse silpnuosius jausmus, ką mes dabar ir sakom, dėl to, kad tuomet ir iš savo partnerės, moters, nesulaukia tos užuojautos, nes gali irgi sulaukti to pačio įžeidimo, jeigu, pavyzdžiui, jinai vaikystėje nebuvo gavus patvirtinančių žodžių. Ir jinai išmoko tą elgesio modelį, kur reikėjo atvirkščiai sakyti, kad nu tai koks tu silpnas. Ir vėl tau čia nuotaikos nėra. Ir tada vyras užsidaro savyje, kad ir prieš savo moterį neatrodyt silpnam ir vaikšto su ta depresija. Nes jisai irgi nepatyrė to patvirtinančio kažkokio tai užuojauto žodžio ir vaikystėje. Tai čia užburtas ratas. Aprime, labai realistiškas scenarius ir man atrodo toks labai dažnas scenarius, ar ne? Ir dar vėlgi moteris paprastai turi daugiau socialinių ryšių ir daugiau net galimybės nu, kalbėtis apie jausmus, ar ne, su draugėmis, pavyzdžiui, ar ne, labiau priimtina. Kiek vyrai to daro? Labai, labai ribotai, ar ne? Būtent tokio kalbėjimo. Labai filtruoja tai, ką. Jaučiuosi. Arba labai taip. Filtruoja, arba ten per kokius bairius, ar ten per kokius keiksmažodžius, ar ten per dar, nu, va, tarsi, varsime, va, taip, iš tikrųjų jautriai kalbėti. Ar ne apie tai, kaip aš jaučiuosi, ar kad man liūdna, ar kad man blogai, ar kad ten dar kažkas, tai, nu, nežinau, kiek vyrų iš tikrųjų, va, turi tokius santykius, kuriuose tikrai gali jautriai, atvirai, kalbėti apie savo jausmus. Netgi turbūt šeimoje sūnus su tėvu taip stipriai apie tokius jausmus neatvirautų, daugiau eitų pas mamą apie tai kalbėtis. Naturaliai tiesiog toksai kažkaip tai vidu jausmas, kad taip reikia. Kad taip reikia. Vėlgi, nu gal, kas irgi dažna, ar ne? Nu labai neretai tos mamos yra tos, kurios ir labiau realiai pajėgios atreaguoti jausmus. Ar ne, nes vyrai iš tikrųjų išmokyti va to vaidmens, kur Negalima šiltai reaguoti net į savo vaikus, ar ne? Negalim ten sūnui galvos paglostyti, nes reikia tą pacaną išauginti, viešai. Žodžiu, ar ne? Taip. Nes turi būti virtas vyras, neverkia berniukai, ar ne? A, šitas geras, aš šitą prisimenu. Tikrai. Aš žinokit, net tik patvirtinti noriu viską, ką jūs sakėt, nes aš ir skaičiau tyrimus, kurie sako, kad moteris yra dažniau diagnozuojamas depresijos sutrikimais, tačiau vyrai rečiau kreipiasi dėl pačios depresijos požymių, todėl turi didesnę tikimybę savižudybėms. Net radau statistiką, kad vyrai 3,5 karto dažniau pakelia ranką prieš save nei moteris. Mažiau sergančių, bet 3,5 kartų iš depresijos eina keldami ranką prieš save. Nebūtinai iš depresijos. Bet čia tikrai nebūtinai iš depresijos. Bet iš tikrųjų vyrų savižudybių skaičiai yra daug didesni negu moterų, ar ne? Ar ne? Nes vėlgi, nu, čia toks gal truputį juodo jumoro anekdotas, ar ne? Bet vyrai neverkia, vyrai ten miršta nuo infarkto, pavyzdžiui. Ne? Nu, va čia apie tai, kad kai yra uždrausta verkti, kai yra uždrausta suprasti savo jausmus ir apie juos kalbėti, kas yra vyram. Tai tik tokia išeitis? Iš esmės. Tai ką vyrai daro? Geria, mušasi, žudosi, ar ne, daug dirba. Esate jauni kūrėjai, influenceriai, o gal verslas ir norite pradėti kurti savo laidą. Tam yra puiki vieta – studija Record in Vilnius. Mūsų studijoje savo laidą galite paversti unikalią, dėl to, kad mes turime daugiau negu 7 skirtingus įvaizdžius. Ir jeigu netgi jūs neturite žmogaus, kuris gali jums sumontuoti video, visą tai turime mes. Jeigu norite pradėti, jums tai reikia parašyti mums laišką mūsų Instagrame Record in Vilnius arba elektroniniu paštu hello@recordinvilnius.lt. O tai kaip manot, kodėl vyrai bijo kreiptis į specialistus, į psichologus, psichoterapeutus dėl depresijos? Kodėl nu, tai yra dar stigma? Bijo, šiaip dažnai ir kreipiasi. O kaip jaučiat, gerėja šitą situaciją? Na, ta prasme,
Nes tikrai mes savo laidose turėjom ir Andrių Užkalnį, kuris yra viešai kalbantis apie tai, kad jis vat, jau daug metų vaikšto. Mm. Bet tokių vyrų, kurie viešai apie tai kalbėtų, aš irgi apie tai pasisakau, nes aš pats lankiausi ir pas psichologą, ir pas psichoterapeutę, ir man tai labai padėjo. Nors jeigu mane paimti patį prieš kokius 10 metų, tai aš būčiau tas ir prisimenu save, kur sakiau, kad nesąmonė, man nereikia, aš pats viską galiu. Tai aš tiesiog pats turbūt pasikeičiau ir pamačiau tame vertę. Bet kaip pati visuomenė keičiasi? Ar gerėja situacija? Man atrodo, kad labai stipriai gerėja situacija. Per nežinau, kokius, kiek čia 15-17 metų, ką aš dirbu, toj srity, tai viena šiaip aš labai prisimenu tą pradžią, kur iš vis žmonės ten eidami slėpdavos koridoriais, kad čia nieks nematytų, niekam, kad tik nepasakot. Wow. Aš visiškai durnas, kad aš čia atėjau, tai kas su manim negerai, jeigu aš pas psichologą atėjau, tai reiškia, aš visiškai psichas esu, prasme, kad čia net neperdė, tai va tokie tekstai buvo įprasti, kad tikrai niekas iš vis gyvenime nežino, kad aš čia einu pas psichologą. Mm-hmm. Tai tas įprasta, ar ne? Vyras nežino, žmona nežino, draugai nežino, čia reikia slėpti, nes jeigu pasakysiu, visi supras, kad aš psichas esu. Ir tai buvo vos ne įprastas dalykas, ar ne? Tai nuo savo partnerių neslėpdavo? Taip, visiškai, ar ne? Tai ten kiek metų buvo tokios edukacijos, kad čia normalu, kad čia galima, kad čia nereikia ten sutrikimų ieškoti, kad čia tiesiog normali gyvenimo, nežinau, pagalba, spręsti sunkumus, kalbėti, save suprasti. Dabar aš labai daug girdžiu, ypač iš jaunimo, ai, tai čia va, tai lėjus stovėjom, draugė sutiko, oi, pasirodo, irgi terapiją lanko, oi, žinot, apie ką kalbėjom vakarėlėje, taigi apie savo terapeutus ir panikos atakas. Kažkokių tokių, kur tai tokia vos, ne tokia pop kultūros dalim tampa, ar ne, kur jaunimui ypač. Kad, aha, bet nu, kaip vyresni, tie, kurie anksčiau, vat, prieš 17 metų pradėjo eiti, jie 17 metų jau yra vyresni negu jaunimas. Mm-hmm. O kaip jie, ar jie pasikeitė, ar jie vis dar yra likę toj stigmoje, kad tai yra vis tiek dar reikia slėpti, dar nepatogu, o gal tie yra, kurie dar nesikreipia, ar jie jau keičiasi? Nes jaunimas tai tikrai keičiasi, nes pažiūrėkime užsienio filmai, serialai apie tai tiesiog kalba, rodo taip, kaip norma. Taip, tai dėl to taip. Jie auga su to ir jie supranta, kad tai yra normalu, bet kaip vyresnioji karta? Ką? Vat nuo kiek yra vyresnioji karta? Vyresnioji karta, tai pasak, palaukit, su kuo mes čia kalbėjom, aha, su sporto profesorium, tai 40 ir vyresni. Tai čia aš. Tai vyresnė karta. Nu gerai, man atrodo, kad čia dar ne vyresnė karta. Dar ne. Šita karta, tai nežinau. Nu vėlgi labai skirtingai gal ar ne, bet man atrodo, kad labai labai stipriai normalizuota yra kaip kur, kaip kada ar ne. Bet labai stipriai normalizuota ir tikrai kreipiasi be problemų labai daug 40-mečių, 50-mečių, kur daug mažiau to judesio ir turbūt net perspektyvos jau pensijinio amžiaus žmonės. No, tai jie ne, tai užaugia visai kurie visiškai aplinko, užaugia tai visai kitokiam pasaulyje, ar ne, ir jau jam ta informacija ir iš vis, nu, toks supratimas, kas ta terapija, kaip ji, nežinau, naudojam ar ne, toks labai labai tolimas yra, labiau net jeigu ir ateina kaip pas tokį daktarėlį, kuris, nu, tai gal dabar galėtumėt man padaryti kažką ar pasakyti, ką man daryti, nu, taip techniškai tarsi labai į tą procesą žiūri, ar ne, kas, nu, taip neveikia. Nu, kaip atėjo rankos gydyt. Maždaug taip, ar ne, nes, nu, taip visas gyvenimas buvo praleistas. Bet man atrodo, 40-mečiai, 50-mečiai, tai super. Šiaip labai džiaugiuosi, nuostabūs tai girdėdamas. Klientai dažnai ateina. Super jėga. Faina girdėt. Aš dar noriu vat, pasiklausti čia statistiniai modeliai, JAF ir UK rodo, kad pusė atvejų nėra nustatomi. Tai jeigu mes kalbėjom, kad 300 milijonų, tai realiai turbūt yra 600-700 milijonų sergančių depresiją, ne, pasaulyje. Tai čia kas 10, 11, 12 žmogus. Nu, wow. Gal galite tada pasidalinti pavyzdžiais, o kas būtų, jeigu vat, žmogus nenustato tos depresijos ir jisai taip gyvena, tas toks blogiausias scenarius, kur link tai veda? Nu, iš to, ką tenka matyti ar susidurti, ar ne, nu, ką tai reiškia? Iš esmės, depresija vis tiek yra tokia būsena tarp gyvybės ir mirties. Jis vis tiek yra tokia, nu, psichologinės mirties būsena. Ar ne, kur šiaip jau tu nesijauti gyvas.
tu nesijauti gyvas, tu nesijauti, kad tu gyveni savo gyvenimą kažkaip optimaliai. Aš nekalbu ten super, wow, kaip noris, bet nu, iš esmės optimaliai, kaip tu galėtum gyventi, ar ne. Tu nepatiri džiaugsmo, tu esi apatiškas, tau nelabai noris daryti dalykų. Tiesiog egzistuoja. Labai valingi žmonės, jie ant valios labai daug tada daro, ar ne, ir iš išorės gali atrodyti arba gerai, arba net puikiai, jeigu dar yra resursų ir nelabai sunki depresija ir žmonės, nu, tikrai labai valingi ir užsispyrė, jie ten gali ir šeimoje, ir darbe viską varyti, bet jie jaučiasi visiškai kaip robotai tada. Mhm. Tai čia daug tų scenarių, ar ne, bet galų gale vis tiek tai yra apie kažkokią tokią didžiulę kančios. Apatijos, negyvumo būsena, nu, šiaip jau apie prarastą gyvenimą. Net jeigu tas gyvenimas, nu, jis techniškai vyksta ir daromas, jis toks funkcionuoja, bet, nu, kaip mūsų, kaip žmonių gyvybė, ji nėra funkcionavimas. Ar ne, čia roboto darbas funkcionuoti, mašinos darbas funkcionuoti, bet žmogus, nu, vis tiek yra būtybė, ar ne, gyva, ir mes visi norim, nežinau, jausti artimus santykius, jausti, kad darau kažką svarbaus, gal tai, prasmingo. O tai ką, jie, jie yra santykyje, jie kažką daro, veikia, bet jie neišjaučia to, jie nejaučia nuo to jokio malonumo, tiesiog plaukia gyvenimo ir būdami po to 70 metų atsisuk save atgal ir sakys, ką aš čia dabar, 70 jau? Nu, gali ir tai būti, gali ir tai būti, bet vėl, nu, ką reiškia būti santykiai, ar ne, tai kartai žmonės ateina ir sako, taip, turiu mašiną gerą, turiu darbą, turiu namą, turiu ten nesvarbu žmoną ar vyrą, turiu ten va tiek vieną tų vaikų, ten šūnį katę, visi socialiniai pliusai padėti, ar ne, turiu, čiak, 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 o kodėl aš nelaimingas, o tai kas man yra? Ir vėl, čia ta pati idėja, kad tarsi žmogus gali būti kaip daiktas ar gyventi kaip daiktas. Tarsi mums užtenka vat, kažkokių tokių turėti vyrą, pavyzdžiui. O tai kaip jūs jaučiate su savo vyru, ar ne? Turėti darbą, o tai jums patinka jūsų darbas, jums įdomu, jūs džiaugiatės, kai einate darbą. Laukit pirmadienio. Laukia darbo, kaip jūs ten jaučiatės tam darbe, ar ne? Ten smalsu, nesmalsu, kaip su kolektyvų santyki, ten vienas su kitais dirbat, namuose, o tai kokia atmosfera, kalbat, nekalbat, apie ką kalbat, ar artumą išgyvenat, o su vaikais koks santykis, ar ne. Ir va čia yra tai, kur mes jaučiamės arba nesijaučiam gyvi, ar ne, ten, kur yra visas tas, nu, vat, vadinamas softas, ar ne, o ne turiu. Ne čeklistas. Tai, kad turiu labai gerai, labai patogu, labai gerai turėti dalykus, ar ten kažkas bazė, ar ne, gyvenimo, tai viskas su to gerai. Bet jeigu aš nesu kažkaip kontakte su savim, su savo jausmais, su artimaisiais. Aš tai dabar girdžiu visai ką kitą kažkaip tai iš to, ką jūs sakot. Aš girdžiu tai gyvenimą dėl kitų. Visuomenės primestus dalykus, kad reikia turėti namą, reikia turėti šeimą, reikia turėti vaikų, bet neatsisuka į save žmogus ir nepaklausi savęs, ko jam reikia. Realiai, jam reikėjo ten 3 vaikų, ar čia dėl to, kad per kiekvieną gimtadienį vis kada antras, o po to jau kada trečias. Ir, nu, tai, nu, seneliai sako, nu, tai gal čia kažkaip draugai turi, tai tada reikia ir mum. O klausimas, ar tikrai reikėjo? Tai vat čia gal daugiau apie išjautimą apie save, ko man reikia, kokia ta mano gyvenimo iš esmės prasmė. Ir labai irgi neretas scenarius, ar ne, kad darau dalykus todėl, kad man atrodo, kad jie turi būti daromi. Ar ne kaip taisyklės, kad aš gyvenu gyvenimą kaip taisyklių rinkinį. Nes taip reikia. Po mokyklos stoja universitetą, po universiteto susirandi darbą, tada ten išteki vedi, tada ten vaikai taip reikia. Taip normalus žmonės gyvena. Ar ne čia normalu? Ar ne tarsi iš tikrųjų yra kokia nors norma, kuri gali būti visiems taikoma? Ar ne? Ir vėlgi čia mes tada ištrinam savo subjektyvumą. Ne, mes vėl nu, robotais esam, kurie vykdo programą, bet ne žmonėm, kurie klausia savęs, o ko aš noriu, o kas man tinka, o kas mane užpildo, o kas mane džiugina. Tai vat mes su jumis, kuomet pirmą kartą kalbėjom telefonu, jūs paminėjot įdomią tokią depresijos priežastį ir šiandien ją irgi paminėjot, tai yra perfekcionizmas.
Tai noras nuolatos tobulėti, konkuruoti, būti geriausiu, nebūti prastesniu, galvoti visą laiką, kaip aš atrodysiu prieš kitus. Kiek tai stipriai lemia būtent toks vat, charakterio bruožas pačią depresiją? Nu vėl čia taip supaprastinimas būtų. Gal galim ten tokias sąsajas surasti, bet nebūtinai ten tas nuvesi depresiją, jeigu taip. Visgi turbūt aš tada kalbėčiau ne tiek apie perfekcionizmą kaip tokį, ar ne, kuris tikrai yra labai žalingas, nes pati idėja perfekcionizmo, jis toks net truputį, man atrodo, nu, dabartiniai kultūrų, jis toks yra vos ne numadingas, nebadingas, bet vat kažkas tokio, kad oi, aš čia toks perfekcionistas, aš čia vat taip vat labai stengios, oi, čia 4 valandas miegojau, nu tai čia, bet tai tarsi toks kieta, ar vat kažkas madinga tokio, čia taip pasigirt galim, tai. Tuo čia reiškia, kad aš svarbus žmogus labai esu, kad va čia kaip manęs visur reikia, tai aš čia net neturiu kada pamiegoti, bet kažkoks toks tarsi savo reikšmingumo, ar ne, ar kažkokios ten svarbos pabrėžimas. Bet jeigu tai pasižiūrėti vėlgi tą šaknį, ar ne, tai iš kur čia, kodėl čia, kam iš vis to reikia, tai visgi tai yra nu, toks būdas tvarkytis su kuo, su tuo, kad aš šiaip iš esmės tai nejaučiu savo vertės. Mhm. Tai ai, per šitus dalykus bandom vis kelti savo savivertę? Tai norit pasakyti, jaustis, jeigu aš esu pilnai prieš save, jaučiuosi, kad aš nu, turiu savo aukštą savivertę, ne? Tai tikėtina, kad aš nebūsiu toks tobulumo siekiantis žmogus. Nu, turbūt galim taip sakyti, čia vėlgi gal taip supaprastinimas, bet koks ar ne. Bet vėl, nu, tobulumo, perfekcionizmas nebūtinai tobulumo, nu, šiaip... Tas tobulumas, ar ne, kaip mes jį apibrėžim, bet perfekcionizmas yra, ar ne, esmė, kad aš jaučiuosi vertinga, tik jeigu aš tobulai padarau dalykus. Jeigu man nesiseka viskas, aš esu šūdo gabalas, žemės kirminas, viskas. Taip. Okay. Ar ne, aš griūvu, aš nebegaliu ramiai su savim jaustis, aš negaliu savęs vertinti, aš galiu jaustis gerai ar pakankamai gerai, bet jeigu mes apie tokį realų stipriai išreikštą perfekcionizmą kalbam, tai mes kalbam apie tai, kad nu, 5 minutės gerai pasijausiu, kai ten super projektą labai gerai pavariau su sąlyga, kad super viskas gavos kiekviena detalė, bet po 5 minučių aš turiu varyti naują projektą. Ir lygiai taip pat gerai, ir jeigu nepakankamai greitai ir nepakankamai gerai, tai vėlgi aš esu visiškai nevertinga ir griūvu ir negaliu savęs palaikyti. Tai ta prasme, jeigu mes kalbam, aš net nesakyčiau apie tą aukštą savivertę, bet apie tokią stabilią savivertę, kur tiesiog aš galiu save priimti kaip žmogų su klaidom, su šešėliais, su to, kas man nesigauna, su to, kad kaip pavargstu, su to, kad darau klaidas, su to, kad esu ribotas, su to, kad mano ten, nežinau, energija baigės, su to, kad ten nemoku kažko, nesigauna kažkas, nu ir ką, nu ir žmogus esu, nu ir nu, galiu taip gyventi. O kiek kažkaip. Jūs iš savo praktikos matote tokių žmonių, kurie va taip gyventų? Ypatingai šiuolaikiniai visuomeniai. Nes man atrodo, čia tas... tobulybės siekimas, tas užimtumas, vat kaip jūs sakot, madinga, tai yra toks biškė iš visuomenės atėjęs primestinis dalykas, net sakyčiau spaudimas. Ir tai, ką jūs sakot, nu taip, labai faina, bet net aš dabar jūsų klausau ir aš jau papuolu į tuos vyresnius 40. Tai nu aš dabar galvoju, net aš kartais save pagaunu, kai turiu laisvą pusdienį, kad aš jaučiuosi toks kaip nu, be prasmės. Ir pat save mokau ilsėtis, mokinu save ilsėtis, nes suprantu, kad to reikia, nes man nu, reikia išmokti to, nes aš negaliu varyti kaip robotas. Bet viduj lyg ir jaučiu kaltę kažkokį, nes matau, kai visi kažką daro. Visi tai tokie, visi tokie užsiemę, visi tik tai projektuose, visi tik tai kažką veikia, keliauja ir taip toliau. Ir aš tada galvoju, tai palauko, tai kaip aš čia neveikiu, reikia ir man. Ir tas gal čia yra toks visuomenės spaudimas, kuris ir tą išvystė mumise. Ir visuomenės spaudimas, nes tikrai mes nu, taip labai ryškiai toj kultūroj gyvenam tokioj
nu, narcistiniai tokioje kultūroje, ar ne, kur labai vertinami pasiekimai, blizgesys, žavesys ir nu, vat, visa tai, vat, visi tie, nežinau, vaizdelis, ten blizgučiai, vat, visa tai labai, labai, labai vertinga, ar ne, ir kuo daugiau, to geriau. Tai mes tikrai gyvenam tokioje kultūroje, bet vėl, čia yra vienas sluoksnis. Visgi kitas yra tai, kaip aš esu su savim. Ta dalis, kurią, nu, paprastai mes iš namų, iš šeimų atsinešam, ar ne, tiek, kiek aš galiu ramiai gyventi su savim, ramiai save priimti. Toks, koks esu. Ir jeigu galiu, daug lengviau atlaikyti, vat, visokius tokius spaudimus kultūrinius, ar ne, ir matyti, kad, nu, okei, nu, tai vėl jie daro savo projektus, aš darau savo projektus, dabar šitą pusdienį, tai aš ilsiuosi, nu, tai aš ir taip tų projektų ten, ar darbų, ar dar kažko turiu. Aš kiekvieną minutę dabar turiu varyti, ar ne, ir kažkaip jausti, ar ne, kad ten, nežinau, polisis yra lygiavertė veikla darbui. Nu, čia tobula savirealizacija, tokia, žinot, supratimas, savis supratimas, kad taip turėtų būti. Bet jeigu mes paimtume, kad jau, nu, žmogus atėjo iš tos vaikystės ir jau dabar yra suaugęs, nu, kurios charakterį yra sudėliotas perfekcionisto. Kaip tokiam žmogui save nu, ne, turbūt peraugdyti nesigaus, bet kokias priemonės galėtumėt patarti kaip psichologė, tokį, žinot, veiksmų planą? Gal yra kažkokie būdai? Ne, nu, viena tai aišku terapija, jeigu mes apie rimtus dalykus kalbame. Apie rimtus, ne, aišku. Nu, nu, aišku terapija, nu, prasme, o kaip be to, ar ne, tai yra terapija. Kita, tai vėl, viskas yra toks procesas ir paprastai ilgas procesas, jeigu mes kalbam apie tai, kas ten, nu, instaliuota nuo vaikystės, ar ne, ten įpročiai, įgūdžiai, kaip mano ten visas vidus veikia, ar ne, ir tik atsisėdu ir nerimas kažką daryt, čia projektai daryt, ar ne, bet vėl, nu, tai ką aš girdžiu, ar ne, tai ką ir darot, ar ne, nu, ir tada aš jau palankau terapiją kažkiek ir tada jau atsisėdu ir suprantu, kas čia su manim vyksta. Jau nebūtinai puolu daryt kokį projektą, bet sėdžiu, aha, tai dabar aš čia nerimauju ir net jaučiu kaltę, nes projekto dar vieno nevarau pusdienį jau vis, ar ne? Ir čia dar atsidarau ką nors ir žiūriu, kaip čia visi projektai. Nu, bet palauk, gal aš neturiu dabar kažkokio projekto vėl naujo pradėti. Pokalbis su savim. Galiu. Tai yra, kad vis tiek tada tenka, nu, niekur neišsijungs, nedingstas nerimas ar kaltė, bet turi išmokti sustoti. Ar ne? Ir tai yra procesas. Ir mokyti save raminti, ar ne? Ir sakyti, nu, palauk, polsis yra lygiavertis darbui. Aš to mokiaus, nuoširdžiai aš to mokiaus. Tikrai buvo laikas, ten, nežinau, kažkada, tai čia, nežinau, 10 daugiau gal metų. Pamenu, bet būtent šitą frazę man vyras vis sakydo, polsis yra lygiavertė veikla darbui. Gerai, gerai. Nu, tai yra, kad nu, mes visi iš vaikysčių savo ateinam, ar ne? Kur mes visi, ir vėlgi, nu, mūsų tėvų, ten senelių kartą labai dažnai nugyveno truputį, nežinau, ir finansiniam kažkokiam kitokiam, ar ne, kur reikėjo varyti, kad išgyventum. Taip. Ir dabar mums ne visiems reikia jau ten labai varyti, grinai, kad išgyventumėm, ar ne? Ir tada mes turim išmokti, o tai jeigu neišgyvento, kaip, o gyventi kaip? Nu, jau išgyvenau, jau nemirsiu, yra ką valgyt, gal net kur gyvent, o tai kaip gyventi? Kaip čia dar vieno projekto, ar dar vieno, ar ne? Tai... O tai kaip tuomet, jau, jeigu šitą išmokom, o jeigu ir neišmokom, mokomės, bet mokomės, pakeliui, esam pakeliui toj kelioniai, kaip neperdegti? Nes man visas šitas dalykas, man tai kvepia perdegimu. Ir tas perdegimas, na, iš tikrųjų jisai dažnas. Žmonės perdega, nejaučia toliau varo, va čia ir atsiranda depresija, va čia ir atsiranda lygos visokios, peršalimai, organizmas nebesusitvarko ir taip toliau. Kaip atrasti ribą, kad neperdegti? Kaip pajausti, kad jau čia artėja perdegimas? Gal yra kažkokia simptomatika, kuri gali nusakyti, kad nu, žinai, charakteris charakteriu, būdas būdu, kad ir koks būčiau perfekcionistas, bet jeigu jau šitie dalykai atsirado, tai jau čia jau ateina perdegimas ir bus šakės. Nu vėl, jeigu jau kalbėt apie simptomatiką, mes jau kalbam apie tam tikrą perdegimo lygį. Jeigu simptomatika, šiaip tai yra jeigu labai... Jeigu net kyla tokia mintis. Jeigu ne? Simptomatika, taip. Tai čia jau kaip ten labai didelio perdegimo išvengti, čia gal toks net klausimas, ar ne? Bet jeigu nu, į kasdienį tokį gyvenimą pasižiūrėti ar ne, ir nekalbėt apie simptomatiką, tai mes kiekvieną dieną, kiekvienas turim tokį tobulą mechanizmą, kuris mums duoda signalus, tai yra savo kūną. Tai mes pavargstam kiekvieną dieną.
darėm kažką, nedarėm, daug darėm, mažai darėm, mes pavargstam, mes išalkstam, mes norim miego, mūsų energija baigės, mūsų resursas valingai kažką daryti struktūruotai baigės, mums reikia laiko ten iš kitaip dėmesio įleisti ten kur nors paplavinėti. Ir mes signalus nuovargio, alkio, mėguistumo kiekvieną dieną gaunam. Daug kartų per dieną. Signalą pavargau, gaunu daug kartų per dieną. Jeigu tik skaitau šitos signalus ir kreipiu dėmesio. Ir jeigu juos atsižvelgti, tai tada nebus simptomatikos. Bet žmonės išmoko vieną dalyką. Juos slopinti. Ignoruoti, slopinti. Ignoruoti. Nekreipti dėmesio. Nuovargis. Kava. Miegas. Taip pažiūrėjau, bet telikas gerą serialą rodo. Įsijungiau lempą ir žiūriu. Ir kartai žmonės tikrai būna tiek išmokę tą kūną reguliuoti, ar ne, kad ten kartai sako, kad aš suprantu, kad esu alkanas, kai man skauda skrandį. Tada aš buvau palauko, kad aš valgiau. Arba aš suprantu, kad aš pavargau, kai man sąnarius pradeda skaudėti. Tai gal aš jau čia pavargau, tai kas čia yra man? Taigi nieko čia nenuveikiau per tą dieną, tai negi čia negaliu dar kažko tam pakasti. Ar ne, kad... Aš tiesiog, tai ar jūs sakote, aš apie save... Aš kodėl nusijokiau, nes aš iš karto prisiminiau prieš kelis metus savo ir mano gydytojos pokalbį. Mm. Ir aš jai sakau, dabar ir ketvirtadienis kažkaip jaučiuosi pavargęs. Aš anksčiau jausdavau tik sekmadieniais. Varydavau, 6 kartus sportuodavau, kiekvieną dieną vaikščiau, ten nuo ryto atsikėlęs 6 keldavausi, visą dieną kažką veiksme, 10 dar įsijungdavau kokį serialą, 11 miegoti ir taip varydavau 6 dienas ir tik sekmadienį. O dabar, žinok, 3 dienas taip pavarau ir 4 dienas negaliu jau viskas. Netaip į mane žiūrėjo, sako, o tu į pasą pasižiūrėjai. Sako, anksčiau gal ir galėjai, bet kūnas jau sako, tau sustok. O aš negaliu, sakau, aš kaip tai, kas pasikeitė, sakau, tai čia tik tai keli metai praėjo, sakau, kas galėjo pasikeisti. Manai man bandė jau tada pasakyti, na ir aišku, aš įsiklausiau, tai šiek tiek susireguliau, bet tikrai mes kažkaip tai kaip kokie robotai. Ir šiaip tie 40-mečiai, aš atsiprašau, nutraukiu, bet dažnai turi tą svajonę tokią, ne, nu gyva taip gyvenu, taip variu, tai kas man yra, kodėl aš nebegaliu ir taip. Jo, ir vis mažiau galėsi, jeigu ką. Taip. Dar žinot, jeigu tai prisimintume COVID-ą, tai jūs turit tikrai turbūt nemažai patirties ir galit tiesiog papasakot, nes pasak JAV statistikos, tai padidėjo 3 kartus depresijų susirgymai per pandemiją. Ir kaip galvojat, kaip izoliacija ir ta nežinomybė, kuomet nežinome, kas bus rytoj. Na, tai gali būti ir susijęs su tuo pačiu karu, kuris įvyko prieš 2 metus Ukrainoje, kai panika kilo ir čia Lietuvoje. Ir dar iki šiol žmonės gyvena nežinomybėj. Tai vat kaip ta izoliacija ir nežinomybė veikia mūsų sąmonę? Turbūt neapibrieštumas yra vienas, šiaip toks nuolat egzistuojantis gyvenimo fenomenas, ar ne, bet vienas iš tokių sunkesnių žmogui, nežinau, patirti, susidurti, mes nuolat bandom apibrėžti dalykus ir turėti kontrolės jausmą, net ten, kur, realiai jis gal nelabai egzistuoja, kiek mes ten ateitį galim kontroliuoti ar kitus žmonės, bet visada noris, ar ne, nes tarsi kuo daugiau tokio kontrolės jausmo, tuo daugiau šio saugumo, ramybės, tai kartai susidurti su tuo neapibrėžtumu taip ryškiai, kaip tai vyksta, va tokiais, ir dar taip masiškai, ar ne, pandemijos, karas. Mes asmeniniuose kontekstuose neretai susiduriam, netektis, skyrybos, mirtis, ar ne, kur taip labiau susivogi, kad kokias aš čia turiu garantijas, ar ne, ką aš čia galiu planuoti, kaip čia tas gyvenimas, kuris čia apibrėžtas, ar ne, labai daug kas neapibrėžta. Tai čia tikrai vienas tokių sunkesnių patyrimų. Ir aišku, plus izoliacija, tai ir tokia staigi. Tai vėlgi, žmonės tas labai skirtingai palėtė, bet man atrodo, jaunimas, paaugliai labai labai stipriai nukentėjo. Jaunimas. Labiausiai. Jaunimas, paaugliai labiausiai nukentėjo, ar ne? Bet ta amžiaus grupė, kurių iš esmės tuo metu gyvenimo ir raidos užduotis yra bendrauti su bendraamžiais, kurti santykius su bendraamžiais.
tai jiem tai buvo tikrai nu, taip pagriovę, kad apšimė, tos pasiekmės tikrai ilgalaikės yra labai neretai iki šiol ten besisenčios, ar ne. Tėvai su mažais vaikais, kurie turėjo ir dirbti, ir ten kokius darželinius, ar ten jauno mokyklinio amžiaus vaikus prižiūrėti, labai stipriai kentėjo. Tai yra, kad tikrai žmonės nu, taip netolygiai labai nukentėjo nuo pandemijos. Buvo žmonių, kurie, kaip svajonė prisimena, kurie labai gerai, komfortiškai gyveno, sakė. Kaip po to vėl žmonės reikėjo atsirado rutina. Aš jau nepasilgau, ar ne. Man labai gerai buvo. Tai tokios labai skirtingos tos reakcijos buvo, ar ne, nuo poreikių priklausomai, bet buvo tikrai žmonių, kurie stipriai. O kaip galvojat, kokių mes pamokų išmokom iš viso šito? Ką mes iš to išsinešėm? Iš pandemijos? Mhm. Iš viso to sukrėtimo, ką mes patyrėm. Nes tai buvo turbūt per paskutinius 30-40 metų nu, vienas tokių baisiausių dalykų, kas įvyko labai netikėtai, izoliuotai. Po kelių metų vėl karas, vėl nežinomybė, vėl baimė. Ir dabar praėjus vat, tiek metų, kokias mes pamokas iš to išsinešėm? Kur mes galime šitą išmoktą vat, dalyką pritaikyti ir kaip mes su to galime toliau gyventi? Nu, labai įdomu. Tiesą sakant, visiškai neturiu atsakymo, nes nu, taip niekad negalvojau vat, tokiu kampu ar ne. Kita, kas man atrodo, kad čia niekas dar nesibaigė. Tai yra, kad mes vis tiek turim tą maratoną pandemiją čia, ar ne, ir karas. Ir tai praktiškai yra viens po kito ir niekas čia nėra pasibaigę. Ir dar mes, vis gali tęsiasi taip? Tai ir tęsiasi, nes saugumas dėl karo jis tęsiasi, o kur jis dingo, niekur jis nedingo. Gal tas pirminis šokas ir panika ir ten lagaminų pirkimas. Grikių. Kažkam tai, bet ne visiem. Yra, kam atrodo, kad okay, yra daug žmonių, kurie stresuoja ir nerimauja. Ir nėra tikrai dėl ateities. Mes nesam saugumo vietoj. Tai yra, kad mes turėjom dvi masinės tokias didžiulės krizinės situacijas, ar ne, kurios iš esmės tai nėra visą tai pasibaigę. Tai yra, kad vėlgi, toks klausimas yra tarsi, vat, buvo įvykis, čia praėjo laiko, susitvarkiam, nu ir galim pareflektuoti, kokias čia pamokas išsinešėm. Man atrodo, mes vis dar esam tie insideriai, kur viduj situacijos ir nėra pasibaigus. Galim galvoti turbūt apie pamokas, bet gal labiau, ką mes čia mokomės vis dar. Ir, nežinau, mano akimas čia taip spontaniškai, ir ne, gal mokomės šio bendrumo, gal mokomės kaip visuomenė, kaip galim visi kartu kažkojas tokias, nes vėl visuomeninės, ne individualios situacijos, kaip galim, nu, vienas iš tokių yra tų skirtingų reakcijų į traumas, ar ne, ir viena iš jų yra susijungti, ar ne, bendrauti, eiti santykiai, ar ne, nes gali būti visas tas klasikinis bėgti, kovoti, sustingti, ar ne, bet taip pat gali būti reakcija susijungti. Kažkuria prasme, man atrodo, vėl mūsų kontekste, ypač tokiam posovietiniam, yra gal nauja va, turėti kažkokias akcijas visuomeninės, kurių metu mes galim patirti, kad bet mes kaip visuomenė galim spręsti kažkokias problemas, net jeigu esame izoliuoti, ar ne, tokiu būdu bendrumą patirti. Ar ne. Bet dabar, jeigu mes paimtume visišką priešingybę, įsisiubuojantį cancel kultūrą, patyčių kultūrą, mobingas. Ir mes jau šiek tiek užsiminėm apie suicidinės mintis. Ir aš visai nesenai skaičiau įdomų atvejį Amerikoje, kuomet mergina pakliuvo į naują universitetą. Jinai iš jos tyčiojosi mokykloje, jinai pakeitė universitetą, jinai tenai įstojo, jinai gera sportininkė, buvo perspektyvi labai sportininkė. Ir kitos sportininkės iš jos irgi pradėjo tyčiotis. Ir jai tai reikėjo dviejų dienų ir jinai nusižudė. Ir jeigu mes kalbam apie tai, kad visuomenė mobilizuojasi, bet lygiai taip pat kokia turi, kokias pasiekmes turi būtent tos neapykantos kalbos, komentarai žmogaus psichologiniai būsenai. Nes ne visi yra valingi ir ne visi yra stiprus su tuo susitvarkyti, ne visi gali pasakyti, kad aš esu aukštos savivertės, aš žinau, ko aš vertas ir manęs jūsų žodžiai nežeidžia ir aš einu toliau. Ir yra daug žmonių, kurie nuo to kenčia. Kaip tokiu atveju tvarkytis? Kaip su tuo gyventi ir
gal jūs galėtumėt plačiau apie tai papasakoti? Turbūt, kai Lietuvoje čia pradėjo kolegos in tokias akcijas, ten be patyčių programą, pavyzdžiui, ir ne, ir kalbėt, kad iš vis yra toks fenomenas. Tai kokios buvo pirmos reakcijos, kai nueina ten vat, kolegos į mokyklas ir sako, nu va, čia tokia programa be patyčių. Kokios reakcijos buvo tipinės praktiškai mokyklose? Tai kad pas mus nėra patyčių. Mhm. Kokios patyčios? Pas mus mokykloj nėra patyčių. Tai čia... Nežinau, o kodėl taip slepia visi? Kodėl visi tai slepia? Dabar jau gal pasikeitė, ar ne, slepia. Man atrodo, čia toks įdomesnis fenomenas. Vienas realus slėpimas gali būti dėl stigmos, nes čia taip nenormalu, negalima, tai čia bloga mokykla turbūt reiškia. Mm. Kita, realus buvo, ar ne, dabar nežinau, man atrodo daug mažiau, bet buvo realus nesupratimas, kas yra patyčios, todėl kad buvo taip normalizuotas smurtinis bendravimas, mm. kad tai buvo, tai kokios čia patyčios, taigi žaidžia vaikai, juokauja. Mm. Taigi čia taip vaikai žaidžia, tai kas čia tokio? O tai patempia už kasyčių, o tai spyrė į šikną. Nu tai ką jūs nematėt, kaip vaikai žaidžia? Tai tos mėlynės pokim, kas čia tokio? Nu tai kas čia jau yra, tai jau nusijuok negalim. Tai yra, kad realiai tas smurtas jis tiek normalizuotas buvo ir didelė dalim yra. Iš vis kultūroje, ar ne, suaugusių žmonių, net ne vaikų, ar ne, kad net atpažinti tai ir suprasti, kad gal čia nėra okei šitai bendrauti, mm-hmm. Tai vien šitas yra sudėtinga. O kaip tai veikia psichologiškai tą, nu, pavadinkim, auką? Nu, labai, labai žalojančiai, labai žalojančiai. Tikrai daugybė žmonių, kurie su depresija susiduria, yra patyrę vienokias ar kitokias patyčias, bendramžių patyčias, ten namie kažkokį smurtinį bendravimą, smurtinį nebūtinai nu tokio fizinio smurto, bet kažkokio tokio irgi tokių, nežinau, vat normalizuotų patyčių kažkokių, tai ai, tai kas tu čia yra, tai ko tu čia nesugebi, tai čia pilvai traukti, čia jau prisivalgiai, kažko gėdinimo, tokio žeminimo, tai čia silpnas ar silpna, tai čia yra, tai jau bliaunė, ne, tai ko čia bliaunė, ko čia pavargai, taigi nieko neveikiai, tai ko čia jau pavargai, tai eik tik tai, bet kažkokio tokio, nu vat tas pats, ką mes ten paskui vadintumėm, ten, nežinau, mobingu ir taip toliau, ar ne, tai tas labai, labai, labai žaloja, ar ne, ir vėl mes kaip suaugę galim kalbėti, nu tai tu čia ten, nežinau, save paremk. O kaip vaikui, ar ne, kuris gyvena arba šeimoje, arba ten mokykloje tokioj, kur tikrai daug, sakykim, patyčių yra, arba iš vis, nu, gal ir nedaug, bet tai žaloja ir nu, neturi būti kažkokios masinės ir ten muštynės, ar ne, vis tiek mes prisimenam ir vis tiek tai veikia žalojančiai, vis tiek tu turi sėdėti ir atsirinkti, tai aš yra normalus ar nenormalus. Gal čia tikrai su manim kažkas negerai, jeigu man taip sakė, jeigu dar, vat, kaip ta istorija, ne, kur pasakot ir vienoje aplinkoje, ir dar kitoje aplinkoje, tai kaip tada žmogui stabilizuotis ir atlaikyti ir kažkaip save normalizuoti ir kažkaip susivokti, kad nu, gal visgi nesu manim čia negerai, gal čia visgi tikrai labai nenormalios aplinkos reakcijos ir tai labai labai skaudina. Ir žinot, čia prieinam prie tos tokios įdomios minties, kad visi mes mirtingi, vis tiek kažkada visi mirsime. Tai kurgi tas saikas? Kiek mums reikia? Nes jūs dabar pasakėte, kur, nu tikrai, aš manau, daugelis klausančių sakys, bet tai kaip, nu, kapitalistiniam pasauliu taip sudėliota, nu, aš turiu, tai reikia geriau, nu, jeigu jau pasiekiau, tai nusipirkau vienokią mašiną, tai reikia gerintą mašiną. Reiškia, reikia stengtis turėti geriau. Turiu mažą butuką, norisi didesnio butuko. Nu, rengiuosi vienokius rūbus, norisi geresnių rūbų. Važiuoju vienokias kelionės, norisi geresnių kelionių. Norisi labiau nustebinti savo partnerę, norisi daugiau vaikam duoti, norisi geresnių žaislų, geresnių telefonų. Ir visa tai įsuka į vieną ir tą patį ratą. Tai yra kapitalistinis ratas, kuriame mes turime vis uždirbti daugiau ir daugiau. Norėdami uždirbti daugiau, mes ir daugiau dirbame, daugiau norime būti tobuli, daugiau perfekcionistai. Tada kas atsitinka? Mes persidirbam, perdegam. Mm. Nu, žodžiu, ir keliaujam į tą visą desperatišką depresijos liūną. Mm. Tokios perdegimo depresijos. Ir tada klausimas, tai kokia tuomet yra gyvenimo prasmė, kad jinai būtų balansė? Kur, kaip tą balansą atrasti? Man atrodo, irgi, bet grįžtant ir prie to, ką jau minėjom, kas čia skambėjo, ar ne, tai man atrodo,
Bet kuo gražus ir labai svarbus va tas 40 plus? Ar ne? Tai yra kažkoks toks amžiaus gyvenimo etapas, ar ne, toks gyvenimo vidurio plius minus etapas, nu, jei mums pasisekė, bet taip vadinam, ar ne, kiek ten begyventumėm, kuomet mes susiduriam su tais klausimais, ar ne, o tai kas man čia iš tikrųjų svarbu gyvenime, tai tą padariau, tą nuveikiau, mašiną, nu, geresnę mašiną, nu, kiek ten jau kam ten pavyko, kažkoks tikslus, nu, įgyvendinom, kažkokie tikslai, ten, kiek ten sekės, kiek ten, ne, nu, bet kažkokie tikslai gyvendinti, kažkas tam pasiekta. Ir tada atsiveria kažkam anksčiau, kažkam vėliau, kažkam labai aštriai, ar ne, kažkam ten gal subtiliau, bet klausimas, o tai, o tai kokia gyvenimo prasme? O tai ką aš, o tai ko aš čia noriu? Nu, ir geresnė mašina, nu, ir... Ką tai keičia? O koks skirtumas šiaip su kokią mašiną važiuoju? Nu, nuvažiuosiu 100 km ar 5000 nuo namų. O kas tam iš vis svarbu? Nu, nustebinau ir... Ir man atrodo, čia yra nu, tokie gražūs ir tokie kažkoks svarbus klausimai. Ir kuriais iš tikrųjų, jeigu kažkaip nu, užsiduoti ir pagyventi, nu, jie visgi sustato tą balansą, nes nu, kas yra atsakymas bus? Jo, 5 mašinų man reikia, ar ne? Gali vairuoti tik vieną. Nu gerai, dar kietesnė. Nu gerai, tarkim, jeigu turi ten galimybę, nu gerai, bet šiaip, o tu esi laimingesnis, kai sėdi geresnę mašiną, ar tikrai? Nu šiaip, va, dėl to tie klausimai ir gali būti labai aštrus, nes jau ten padarai ir vis tiek laimės tai nepadaugėja. Ir tada iš tikrųjų ir klausimas, o tai kas mane užpildo? Aš jaučiu tokią pamoką iš šio mūsų pokalbio. Mm. Išmokti atskirti, kas man svarbu ir kas yra man primentama visuomenės. Atskirti šitus dalykus. Ir kuomet aš suprasiu, kas yra man svarbu, o ne primesta kažkokių taisyklių tvarkų ir visuomenės, tada aš būsiu laimingas. Ar aš gerai supratau jūsų pamoką šiandien? Ką aš išsinešu, bent jau iš to, ką aš girdžiu? Mano akim taip. Ir vėlgi, tai nereiškia nesiekti, tikrai, ar ne? Bet tai tikrai labiau yra apie klausimas, jeigu jau siekti, ar ne? Tai gal siekti dvasinių dalykų, ta prasme, kad tai iš vis nebūtinai kažkai išoriniai. Taip. Ar ne, tai kažkokių ten patirčių, ar ne, suvokimų ramybės, nežinau, taiko su savim, ten savęs vertinimo, nežinau, šeimoje kažkokių artimesnių santykių ryšį su vaikais užmėgsti. Tai yra, kad o ko aš galiu siekti, kas mane užpildo iš tikrųjų. Mm-hmm. Ar ne mane, su kuo aš jaučiuosi taikoj, ramybėj. Ir labai įvairūs atsakymai gali būti. Gal tikrai šios projektas. Man da. Prasmingas taip. Kažkoks idėjinis, kuriuo aš ten degu, tikiu. Ar ne. Bet vėl nebūtinai jau tai bus projektas ten tiesiog uždirbti, belia kaip pinigus, kad tik uždirbti, gal kažkoks tai bus, nežinau, kur kažką duoti galiu. Kitiems, savo, sukurti kažkokią vertę, gal tai man jausios kaip prasminga. Nebūtinai, bet pats tas klausimas, ar ne, kuris jau nebe išorę nukreiptas, bet jau save nukreiptas, jis visokius, visai kitokius atsakymus pakviečia. Jeigu taip sutrumpinti, ryšys su kitais, daugiau bendravimo. Klausyti ir mokytis, nebijoti kreiptis į specialistus ir turbūt daugiau domėtis. Ir ryšys su savim turbūt, ar ne? Ryšys su savim. Nu, čia sunkiausia. Žinokit, čia turbūt sunkiausia kiekvienam ryšį atrasti su savim. Nes ryšys su savim skamba kartais su skausmu, jeigu jau esam kažkokiam skausme. Ir kai tu atsigrėži į save, tu vėl tą skausmą patiri ir jo tu nenori, tai dėl to nuo savęs slėpiesi. Bet čia labai tokia tiesioginė metaforinė prasme. Bet iš tikrųjų, jeigu mes nepatirsim savo skausmo, mes tikrai negalėsim patirti džiaugsmo. Čia gal tokia skamba kaip klišė, ar ne, bet aš net ne tą prasme turiu galvoje, ar ne, kažkokia tokia, nežinau, poetinė. Bet nu, beveik net fiziologinė, ar ne, jeigu aš nesu kontakte su savo jausmais, jeigu aš neleidžiu savo išgyventi jausmo pilnai, būti jausmui kūne, nebėgti nuo jo, neužsimti ten kokiais projektais. Tiesiog leisti jausmui būti. Ten pakvepuoti, išbūti, atkreipti dėmesį. Tai
tada aš nueinu į depresinės būsenas, ar ne, ir tokia apatija, ir depresija šiaip net nėra liudesys, depresija labai dažnai yra negalėjimas jausti, apatija, ar ne, nekontaktas su savo jausmais. Mm. Bet jei aš nekontakte su jausmais, tai aš su visais jausmais nekontakte. Ir meilė, ir taip. Absoliučiai visi. Taip. Tai aš ir negaliu mylėti, negaliu taip. Užjaust. Taip. Negaliu taip. Būti empatiškas. Taip, taip. Bet tai yra, pavyzdžiui, apie pogimdyminę depresiją kalbant, ar ne, kai mama sako, aš, žinome, iš proto gali išeiti, ar ne, tau gimė vaikas ir tu žiūri ir tu nejauti meilės. Tai ir tikėjai, ir norėjai, ir taip reikia, ir visom taip yra, ar ne, pamatai, ir similiai, ir tu žiūri, ir tu nieko nejauti. Košmaras, ar ne. Ir va čia yra nekontaktas, ar ne. Mhm. Supratau. Tai daugiau darbo su savim. Ačiū Jums labai. Aš tikiuosi, kad sergančių skaičius mažės arba bent jau stabilizuosis. Na, tie, kurie bent jau lengviausius kažkokius simptomus jaučia, tai jau pradėti atsisukti į save ir pradėti dirbti su savim. Man tai šis pokalbis tikrai davė nemažai įžvalgų. Ir aš tiesiog mėgaujuos visą laiką pokalbį su psichologais, nes leidžia man pasižiūrėti į save šiek tiek kitų kampų ir svarbiausia to nebijot. Mm. Nes manau, kad daugelis kartais to bijo arba vengia, tai palinkėkim jo to nevengti. Tai ačiū Jums dar kartą, ačiū visiems, kurie žiūrėjote, nepamirškite uždėti laiko, paspausti mygtuko prenumeruoti ir susitiksime su Jumis kaip visada, kiekvieną savaitę. Iki.